Sveiki, TV3 LT ir krepšinis net žiūrovai, su jumis šį kartą liūdnų aktualijų laida penktas kelinys ir šį kartą su Viliumi Stalgaičiu, Tautvydu Kubilium ir manimi Edgaru Pulkovskiu. Artimiausią pusvalandį praleiskite pasiklausydami, ką mes pakalbėsime apie šios savaitės aktualijas, tai turbūt pradėsime nuo sekmadienio žinios apie Kobe Bryantą, turbūt daug labai neturim ką pasakyti, asmeniškai jo nepažįstam, aišku, kai kurie asmeniškai nepažinodami išskirtinius interviu dalina, bet mes gal taip nedarysime. Ir turbūt mano toks būtų žodis apie Kobe, kad na, tai buvo mano irgi vaikystės idealas krepšininko, visai kas stebėdavo jo žaidimą, tiek daug bemiegių naktų, kai vykdavo NBA finalai ir ne tik, ir sekmadienį tą naujieną sužinojus, tiesą sakant, jau buvo sekmadienio vakaras, kaip tik aš budėjau, ir jau buvo ramesnis laikotarpis, prisėdau šiek tiek ant sofos užkandžiauti ir žiūriu, vienas mano draugas rašo žinutę su TMZ nuoroda būtinai apie Bryantą, pirma mintis buvo, na, TMZ kartais nelabai, taip, nelabai tenai patikrinti informaciją kartais paduoda, bet šį kartą pasirodė tokia naujiena labai šokiravo mane, irgi labai buvo liūdna, labai gaila, asmeniškai nepažinojau, niekada net nemačiau žaidžiant gyvai, kaip būtų gaila, bet visai, kas sakiau, norėčiau nusifotografuoti su dviem žmonėmis, tai yra Kobe Bryant ir LeBronu Jamesu, panašu, kad vienos nuotraukos nebus, dėl kitos pasistengsiu, kad ji būtų padaryta, galbūt netgi šiais metais. Na, aš Kobe Bryantą visuomet siečiau su ta būtent mūsų karta užaugusia tuo metu, tarkim, Michael Jordan aš jau buvau per mažas, aš neprisimenu Michael Jordano daug žaidžiančio gyvai, LeBronas Jamesas atėjo jau kiek vėliau ir jau Kobe buvo prieš tai, tai grinai su Kobe, skaičiau, užaugo ta bent jau mano karta, 91, dar šiek tiek vėlesni metai, kur mes pradėjom žiūrėti krepšinį tuo metu, kai Kobe Bryantas buvo, na, ta ateinanti, ta kylanti žvaigždė, ir man atsiminimas turbūt didžiausias iš šio krepšininko karjeros, tai yra tie 2000 metų vakarų konferencijos finalą tarp Blazers ir Lakers, be abejo, kaip lietuvis palaikiau tuomet Portlandas su Arvidu Saboniu ir tam buvo tikrai daug ašarų, kuomet Lakersai laimėjo prieš Arvido Sabonio komandą ir turbūt iš šios serijos man Kobe Bryantas didžiausiai įspūdį yra gyvenime palikęs. Aš tai prisipažinsiu, kad aš čia nebuvau niekada Kobe Bryanto žmogus, man jis nebuvo dievukas, bet vat apie ką pagalvojau, sužinojus visą šitą tragišką žinią, kad na, yra kažkoks tai NBA gražus paveikslas, ar ne? Ir staiga akimirksniu iš jo iškrenta labai svarbi detalė, ant kurios praktiškai visa esmė yra nupiešta. Man Kobe visada buvo tokia ne tik dievas aikštelė, bet ir kultūros dalis. Tai yra kažkas, kas yra susitapatinę su NBA. Ir iš tikrųjų, net ir dabar, praėjus jau kelioms dienoms, sunku, aš jau nekalbu apie pirmas valandas, be jokios abejonės, tikrinau po TMZ pranešimo, ar tai nėra feikas, nes TMZ nėra pats patikimiausias šaltinis, bet vėliau visi patvirtino ir tapo aišku, bet smegenys to fakto niekaip nesuvirškina, nes na, tu augai, tai buvo kažkoks herojus, okei, aš jo nepalaikiau, Lakers, aš nebuvau niekada fanas, bet jis buvo herojus ir tu vertindavai tą super talentą, kuris laksto aikštelėje ir sumeta 81 tašką ir kuris ten turi 30 kelių taškų vidurkį ir apskritai yra viso pasaulio legenda, nuo Amerikos iki Kinijos, Filipinų ar bet kur tu pasakytum. Tai iš tikrųjų dar dabar sunku suvok, bet milžiniškas praradimas ne tik krepšinio aikštelė, ne tik NBA, bet ir kultūrinė prasme, ko gero, aš įsivaizduoju. Na, jeigu taip trumpai, kaip galvot, kaip tinkamiausia būtų pagerbti, galbūt matėmas siūlymai apie Staples Center Areną pervadinti, logotipą pakeisti. Ar įmanomas variantas, kad NBA pakeis logotipą, aš sunkiai suvokiu, sunkiai galiu priimti, tai sunkiai patikėčiau tuo, kadangi tas prekinis ženklas labai plačiai žinomas ir jo pakeitimas, na, nežinau, liko Coca-Cola pakeistų savo ženklą. Na, aš dėl logotipo pakeitimo nebent tuo atveju vienam sezonui. Šį sezoną, kad tarkim būtų pabaigtas tuo jau sklandančių interneto logotipų su Kobe Bryanto atvaizdu, kur dviem rankom deda, kad jis būtų išskirtinis. Nes legendinio dėjimo. Taip. Nes yra kelios versijos, kuris nelabai neatskirtus ir nuo dabartinio ir ten net nėra labai didelių asociacijų su Kobe Bryantu. Tai jeigu vienam sezonui aš būčiau kaip ir manau, kad visai gražu ir manau tas pasirinkimas, kad retairinti, nuimti, kaip sakoma, 24 ar 8 numerius, taip pat svarstytinas variantas. Visose komandose. Taip, manyčiau, kad teoriškai manoma, bet vėlgi čia labai daug žmonių pradėjo utopinius variantus svarstyti, reikia nepamiršti, kad yra ir Michaelas Jordanas, ir LeBronas Jamesas, jie taip pat kažkada išeis, tikėkime, išeis ne taip tragiškai ir būdami senutėliai savo lovose, bet jie taip pat paliko milžinišką įspaudą krepšinio istoriją ir na, nereikėtų vis tiek iškelinėti, manau, vieno krepšininko aukščiau kito, kurie visi yra bent jau man asmeniškai gana lygus ir
žūties aplinkybės, kad taip sakyčiau, nepakeičia krepšininko indėlio. Jis yra milžiniškas ir taip toliau, bet yra ir Kobe, yra ir LeBronas James, yra ir Michael Jordanas, ir manau, jie visi yra maždaug tolygus. Prieš porą metų teko būti ir Los Angeles, ir Staples Center arenoje, stebėti NBA rungtynės, tada susitiko Lakers su Indiana Pacers, su Domantu Saboniu. Ir apskritai būnant ir viešint Los Andželė, važinėjant taksi, kalbant su vairuotojus, apskritai kalbant su kažkokiais tai žmonėm tam tikrose situacijose, na, apie ką tu daugiau kalbėsi, arba Donaldas Trumpas, arba NBA krepšinis. O taksi vairuotojai geriausiai viską žino. Taip, be jokios abejonės. Ir sąsijos su Lietuva galbūt kažkokios. Tai ir visi išskirtinai, okei, tu bandai pakreipti kalbą link Lietuvos, čia Sabonis ar ne, čia galbūt Valančiūnas su Domantu Saboniu žino ar ne. Bet jie visi kreipdavo temą link savų krepšininkų, link savų legendų ir Kobe buvo pagrindinis jų diskusijų, visų kalbų ir tų, nežinau, svajonių kažkoks tai taikinys. Ir aš supratau, kad tai yra visiškas Los Andželo žmogus, absoliuti Los Andželo ikona. Kobe Bryantas yra visiškas Kalifornijos Los Andželo žmogus ir aš kažkaip įsivaizduoju, kad tas atminimas turėtų būti įprasmintas su Los Andželu. Visiškai sutikčiau, tam turbūt nėra daugiau žmogaus, kuris tai būtų siejamas būtent su vienu klubu, tiek LeBronas Jamesas, tiek Michaelas Jordanas, na, Jordanas taip siejamas be abejo su Bulls, bet tai nebuvo vienintelė ekipa, o tuo tarpu Kobe Bryantas, na, yra visiškas, visiškas Lakers simbolis. Tai ką, tiek apie Kobe užteks, bandykime perėti prie kitos temos. Dar viena liūdna tema, ne tokia liūdna, aišku, bet liūdna Lietuvos kontekstu, Klaipėdos Neptūnas nepateko į kitą FIBA čempionų lygos etapą ir tai yra dar blogai žiūrint į ateitį, kadangi na, Lietuvos reitingas ir taip FIBA mastais yra prastas, tu kalbu apie klubinį reitingą čempionų lygos ir Neptūno nepatekimas ir Lietkabelio sunki situacija, kuri gali trečiadienį vakare virsti absoliučiai prarasti visus šansus ir mes negalime šiuo metu sakyti kaip kas, nes kai jūs žiūrėsite laidą, rezultatai bus įvykę, o mes laidą įrašinėjame trečiadienį popiet, tad negalime ir apie Vilniaus rytą pakalbėti, kad ir kaip norėtume, matėme ir klausimų tą temą, bet na tiesiog mūsų laikas yra toks, ketvirtadienio 10 valanda ryto yra mūsų laidos išleidimo data ir mes jos kol kas nekeičiame, bet apie rytą būtinai pakalbėsim. Grįžtant prie FIBA čempionų lygos, na, kur Lietkabelis nepateks kitą etapą, bijau, kad na, kitą sezoną nei vienos garantuotos vietos galbūt net nebus. Grupės etapė galbūt bus, bet atrankoj teks pradėti nuo pirmo galbūt etapo, ne paskutinio, kai buvo dabar. Na, tas reitingas labai bus nedėkingas, nes daug toškų prarandama nepatekosi kitą etapą. Ir dabar matom, kad Neptūnas turėtų imtis permainų. Pats rašiau, pats žinau, kad Martynas Mažyka ir Ekpe Izundu yra du žaidėjai, kuriam pateikti pasiūlymai. Taip pat Tomas Rinkevičius gali netekti savo darbą ir jį turbūt galėtų pakeisti Juricą Žužą, nes buvo kreiptasi tiek į Kęstutį Kemzūrą, tiek į Donaldą Kairį, bet abu jie atsisakė, kas yra labai akivaizdu ir aišku, kodėl. Čia turbūt tik tai na, beprotis galėtų iš Eurolygos komandos štabo pereiti į Neptūno tokią situaciją. Tai įžangos tiek, Viliau, kaip to atrodo visas tas Neptūno kelias ir ar tos permainos gali duoti teigiamos naudos? Kalbant apie FIBA čempionų lygą, tai didelis nusivylimas, kalbant apie tai, kad Neptūnas visada į kitą etapą patekdavo. Na, kaip be būtų, čempionų lyga yra tas trečias turnyras Europinėje lentynoje, ar ne, žinom, kad aukščiau yra Europos taurė, Eurolyga apskritai net nelygintinas variantas ir Neptūnas visada bent jau į antrą etapą prasibraudavo. Dabar taip neatsitiko, kita vertus mes galim, na, mes labai dažnai kalbėdami apie rytą, sakom, kad rytas susižvedžia diržus, rytas išgyvena kitokius laikus. Neptūnas lygiai taip pat iš esmės jau ne vienerius metus susirenka, na, tokia, kaip ir sakysim, biudžetinė, galbūt sudėti pagal savo galimybes ir, na, ant popieriaus ta komanda, aš nemaniau, kad ji gali labai aukštai šokti, bet nebūčiau labai nustebęs, jeigu būtų iššokę į kitą etapą. Tai nebūtų labai didelė staigmena, krūva naujų žaidėjų, krūva jaunų žaidėjų, kiti legionieriai, Andrew Williamsonas taip ir nepritapo per pusę metų, kiek jisai čia yra Lietuvoje, ar ne. Ir plus mes turime prie viso to Tomo Rinkevičių trenerį, kuris yra absoliučiai nepatyrė iš toj pozicijoj. Mes turime nepatikimą į čempionų lygos kitą etapą. Okei, šitą galime palikti, bet kas yra Lietuvoje, kokie banguojantys rezultatai ten, LKL, penktoji, ketvirtoji vieta, tas balansas, na, niekieno netenkina tikriausiai pajūryje. Ir aš galvoju, kad tos kalbos apie galimas permainas yra pagrįstos, bet kita vertus gerą kandidatą surasti jiems bus labai sunku, kaip ir pats minėjai Edgarai. Nei Kairys, nei Kemzūra į tokią peklą, ko gero nebris, nebent su projektu kitiems metams ar panašiai. Ir ko gero Žuža būtų kažkoks logiškiausias variantas, bet ar tai atneš gerą rezultatą, aš taip pat labai stipriai abejoju. Ko gero
Na, Europoje be abejo sezonas yra palaidotas, bet Lietuvoje, na, okei. Okay. Vilčių kažkokių Klaipėdos fanams turėti dėl finalo, kol kas atrodo labai sunku. Aišku, krepšinis toks yra atkarpų, krepšinio sezonas sudaro tokios atkarpos, kurios gali būti geros arba blogos. Tas pas Neptūnas turėjo labai gerą atkarpą prieš porą mėnesių, ar ne? Kas žino, galbūt užšoks ant tos, bet dabar visos aplinkybės rodo, kad taip tikrai neturėtų atsitikti. Aš tai nežinau, ar Neptūnui reikėtų dabar imtis kažkokių radikalių permainų, visada tai atsiremia ir į finansus, o ta nauda, kurią dabar gautų Neptūnas, na, jinai yra sąlyginė ir teoriniam dar visiškai lygmenyje. Sezonas Europoje bet kokiu atveju baigtas. Jeigu klubas norėjo daryti kažkokias radikalias permainas, tai jau pavėlavo. Tai reikėjo daryti šiek tiek anksčiau ir tada bandyti skabintis į kitą etapą Europos FIBA čempionų lygoje, tuo tarpu LKL, manau, ir taip, ir Neptūnas su dabartinė sudėtimi dabar turės mažiau rungtynių, turės daugiau galimybių treniruotis, atkrenta visos tos kelionės. Ir aš taip būčiau linkęs prie to, kad palikti Tomą Rinkevičių iki sezono galo. Papildymo be abejo, jeigu finansai leidžia visuomet reikia ir jeigu kažką gero pavyksta rinkoje nučiupti, tai čia tik tai sveikintina būtų, bet leisti Rinkevičiui užbaigti sezoną ir tada jau po jo vertinti jį kaip kandidatūrą kitam sezonui, kaip ilgalaikį projektą, bet nuiminėti vidurį sezono, statyti Juricą Žužą, na tai būtų, man atrodo, netgi žingsnis atgal, tikrai nemanau, kad tai būtų didelis žingsnis į priekį ir kaip ir tu labai gerai pasakai, Viliau, yra atkarpų žaidimas krepšinis ir kas čia žino, galbūt Tomui Rinkevičiui pavyks surikiuoti komandą iki atkrintamųjų varžybų, laiko dar tikrai yra daug, jo lab, kad ta sudėtis, kurią turi Neptūnas, nėra kažkokia stebuklinga ir tie rezultatai nėra tiek prasti, kad reikėtų kalbėti apie kažkokius, nežinau, fiasko. Aš tai manau, kad tie rezultatai iš tikrųjų yra prasti ir tai yra, jeigu sezonas Lietuvoje nesusiseks, tai yra fiasko. Bet kita vertus, Tomas Rinkevičius yra absoliučiai be patirties ir vietoj Klaipėdos, Klaipėdos komandos vadovai turėjo žinot, kad tu įmi tokį trenerį, tu labai daug statai. Tai galbūt iš tikrųjų galima tau pritarti, Tautvydai, kad na, mes čia visi ieškom intrigų, bet racionaliai mąstant, na, paimti Juricą Žužą į vyriausiojo trenerio poziciją, na, kas gali būti geriau, tu gali tikėtis tik tai kažkokio sukretimo komandos viduje, trumpalaikio efekto kažkokio, ar ne? Bet iš esmės, jeigu tu davei šansą jaunam treneriui, tai galbūt, okei. Okay. Penkta vieta, ketvirta vieta, aš manau, kad vis tik Neptūnas į tą ketvirtą iššoks. Ketvirta vieta nebūtų tragiškai, o tada jau vertink, kaip tau paėjo kortą su tuo Rinkevičiumi, o kaip ne. Tai aš galvoju, kad na, racionaliausias, kažkoks logiškiausias ėjimas būtų palikti Rinkevičių, jo labiau, kad ir užsienio rinko, na, aš netikiu, kad kažkokį zuikį iš skrebelės ims ir ištrauks dabar. Na vėlgi, kas būtų Neptūno fiasko? Neptūno fiasko būtų, mano nuomonė, nepatekimas į ketvirtuką, į pusfinalį Lietuvos krepšinio lygoje. Pralaimėjimas pusfinalyje, čia joks ne fiasko Neptūnui ir na trečia vieta užimta, jeigu su Rinkevičiu, manau, visa Klaipėda bus puikus rezultatas. Tie, kad šiai dienai ta trečia vieta atrodo, na, toks sudėtingai, galbūt netgi gyvendinamas uždavinys, tie, kad, na, drįšiau teikti, kad maždaug 30% tikimybė, žvelgiant į dabartinę situaciją, kad Neptūnas bus treti, ir 70, kad nebus ant prizininkų pakilos, jeigu nebus kažkokių pokyčių. Aš tai žiūriu, kad šią dieną šviečiasi ketvirtfinalis Juventus Neptūnas, o ten ketvirta, penkta vietos, tai namokštės pranašumas. Bet apie Neptūno pasirinkimus, kaip tu Viliau užsiminė apie zuikius įskrybelės, apskritai mane nuvelė Neptūno skautingas per pastaruosius metus, būdavo įmami žaidėjai, kurie nepasiteisindavo arba būdavo įmami tik tie pažįstami. Gerajos Grantas grįžo, kurį pažinojo, jis žaidė ir pas Dainio Domaitį. Ir matėm su Kailu Vyveriu tarsi taip pat prašovė, galiausiai jis išvyko vasario mėnesį. Ir šiais metais vėl Andrė Williamsas. Lou Williamsas dar buvo. Taip, Lorenzo Williamsas taip pat buvo tas žaidėjas, kuris pažįstamas Kaziu ir dabar yra permiai su juo geri draugai, kaip sakant. O žiūrint Andrė Williamsas, na nežinau, ką veikia Donatas Zavackas, kaip jis rado tą žaidėją. Na, man sunku suvokti. Apskritai, aš pabaigsiu apie Donatą Zavacką, girdėjau, kad pagrindinė jo atleidimo priežastis buvo taip, kad Donatas Zavackas nesugebėjo rasti vidurio polėjo. Jam užduotis buvo duota gruodžio pradžioje, jisai dėjo viltis į Lauryną Birutį, bet Žalgiris Lauryną išsiuntė į Prienus. Ir pas Laurynas ten labiau norėjo būti, suprantu dėl ko, nes Prienus jis turi didelį pasitikėjimą, jisai gali atsistatyti, teko kalbėti su keliais Prienų žaidėjais, sakė, kad Laurynas dar žaidžia apie 70% savo galimybių, dar nėra visiškai atsistačiusios kojos, dar nėra tokio judėjimo, to šoninio vadinamo judėjimo.
Tai jisai pasirinko tokią, Donatas Zavackas tuo metu ramiai, kaip sakant, pristegęs cigaretę, laukė toliau. Ir matėm, kuom viskas baigėsi. Gytis Masiulis sustromavo, kai Gytis Masiulis gavo traumą, Neptūnas pralaimėjo tą didelį atkarpą ir viskas baigėsi tuo, ko baigėsi. O per Rinkevičius vyrai pasakė, ar aš irgi pasižiūriu objektyviai, prieš Bešiktažą, Neptūnas žaidė be Gyčio Masiulio, be Delininkaičio, be Dorsiai. Gerai, tarkime, Delininkaitis yra epizodinis žaidėjas, kuris gali pataikyti tritaškį, kitą dieną jis gali nieko nepadaryti. Bet Gytis Masiulis yra didžiulis praradimas ir kai vakar žaidė Džiugas Slavinskas daug laiko, na, man buvo sunku į tai žiūrėti. Nu, Džiugas Slavinskas yra 11-12 žaidėjas komandoje, tokioje kaip Neptūnė, tai jis vakar turėjo žaisti liūto dalį minučių, tai man nelabai ir vyliau tau tokį linksmesnį klausimą. O Virginijus Šeškus prie Neptūno vairo, kaip tau atrodo? Niekaip. Gal taip trumpai pasakysiu, niekaip, nes, na, aš galvoju, kad Neptūnas turėtų turėti aukštį. Su visa pagarba, aišku, Virginijui Šeškui puikus žmogus, kiek tekia kalbėtis, bet aš galvoju, kad Neptūnas turėtų darytis į šiek tiek galbūt modernesnius trenerius, ar ne, galbūt aukštesnės... Šutrajakas nėra modernus krepšinis? Aš galvoju, kad Klaipėdos Neptūno šiuo sezono metu Šutrajaką nelabai išgelbėtų, ar ne, tai ne, netiktų. Aš ir geriau jau likčiau turbūt su Rinkevičiumi, kad traukt stebuklingą triušį iš kepurės Virginijų Šeškų ar kažką kitą panašaus tipo. Vėlgi, klaidos buvo padarytos, manau, komplektacija, o ne Tomo Rinkevičiaus vadovaujant komandai. Tai nėra, kad komanda būtų neparuošta rungtyjams, tai nėra, kad komanda nežinotų apie varžovus ir kad treneris darytų kažkokias klaidas, bejo mano nuomonė. Ir pagrindinės tas problemas man akivaizdžiausiai parodė Panevėžio Lietkabelis tose Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse, kur tiesiog Panevėžio Lietkabelio priekinė linija uždominavo visiškai Neptūną, ar na, koks ten gali būti treneris, ką jis gali pakeisti, jeigu tavo bet kuris priekinės linijos žaidėjas nusileidžia varžovams. Tu nieko neprigalvosi tokioje situacijoje. Ir dar žaidėjo su vienu žaidėjo tik tai. Taip. Ir apskritai mes Neptūne turim tokią situaciją, kad surinktas jaunų žaidėjų kratinys, aišku, atėjo Žygimantas Janavičius, viskas tvarkoja su juo, bet yra krūva jaunų žaidėjų, tai yra Džiugas Slavinskas. Gytis Masiulis yra komandos lyderis, jaunas žaidėjas, kuris yra paskolintas iš Žalgirio, tai labai daug ką pasako apie šitą komandą. Ir su legionieriais yra absoliučiai prašauta, tai ko mes labai galim reikalauti. Aišku, mes galim netoleruoti tokių pralaimėjimų kaip Rytui, kaip Panevėžio Lietkabeliui ir net tokių dideliais skirtumais. Bet Europoje aš nematau absoliučiai jokios tragedijos, kad klubas nepateko į kitą etapą. Aišku, tai yra nusivylimas kažkoks, nes na, mes įpratę Neptūną matytume antrame etape, bet žvelgiant racionaliai visą situaciją, na, tai yra logiškas rezultatas iš esmės. Beje, kalbant apie jaunų žaidėjus, man galbūt išsiskiria šiek tiek nustebino teigimo prasme Neptūne Matas Jogėla, kuris visai solidžiai, bent jau man atrodo, ir dar porą sezonų tame lygiai, ir manau, Matas Jogėla tikrai gali būti. Tai tie žaidėjai taip, turi potencialą, viskas su jais yra gerai, tačiau aš kalbu apie tai, kad na, nėra labai didelės patirties, nėra tokio kalibro varžybų patirties ir kažkokio tai įgūdžio galbūt dairytis į kitus etapus. Tai. Ir man dar šiek tiek trūksta galbūt bendradarbiavimo tarp Neptūno pagrindinės komandos ir dublerių, tarkim, nėra to perėjimo, tarkim, yra Klaidas Metrikis Neptūno Aqua Service klube, kurį na, galima būtų pasibandyti ir, nežinau, Lietuvos krepšinio lygio ir nėra to. Kaip Žalgiris ar Rytas mėto vieną kitą žaidėją LKL-ui, pasiima, kai iškrenta kažkas dėl traumų, Neptūne, mano žiniomis, na, tai vyksta, jeigu tai labai minimaliai. Kaip su Tadu Pažėra. Taip, vienintelis Tadas Pažėra ir tai, jisai vaidina, na, labai jau simbolinį vaidmenį. Man tai iš visos šitos situacijos dar labai gaila tai, kad, na, mūsų Lietuvos krepšinis kiek kalbama, kad lygis kyla LKL, kai viskas gražu, bet mes trečiam pagal pajėgumą turnyre, trečia mūsų komanda nesugeba patekti kitą etapą. Ir na, nežinau, čempionų lygoje taip daug tų komandų, reikia grupėje aplenkti keturias ekipas, ne dvi, bet apskritai, na, man labai gaila taip, kaip viskas susiklosti. Tas pats Bešiktažas tikrai buvo įveikiamas varžovas ir matėm Bešiktažas ir treneris išvyko, ir vidurio polėsi partizanai išvyko, ir kas, ir vis tiek Bešiktažas sugebėjo laimėti ir taip, jie turi daugiau pinigų, bet kiek aš žinau, jie gyvena praktiškai skolą, tai gal ten tų pinigų net nėra. Na, kiek man tenka gyvai matyti ar per tą pačią televiziją FIBA čempionų lygos rungtynės tiek Lietkabelio, tiek Neptūno, man visi praktiškai varžovai tokie labai panašūs, labai vienodi, kurie turi krūvą legionierių iš Jungtinių Amerikos valstybių. Maždaug kažkas panašaus kaip prieš 15 metų ar 10 atrodė silpniausios Eurolygos komandas ir na, Europos taurės. Tai yra komandas be idėjos, bet turinčios talento.
Bent jau toks man įspūdis. Ir dar kas svarbiausia, tos komandos gali laimėti namie, bet pralaimėti iš jų kaip beviltiškai. Taip. Matėm tą patį ir su Neptūnu. Taip, ir tas pats, taip, Saragosa sugebėjo Klaipėdoje pralaimėti, kuri guldė Eurolygos komandas. Barcelona. Lietkabelio atveju Manresa laimėjo namie, laimė puikiai žaidžia su Realu, bet pralaimė Panevėžį 16 taškų. Tai matom, kad kartais ir tos komandos ne iki galo susikoncentruoja. O mūsų Lietuvos klubo, kaip žinom, visai ką žaidžia 100%, gaila, kad ir to nepakanka. Dabar pakalbėkime apie tos, kam pakako. Žalgiris sužaidė gerą atkarpą pastarųjų 6 rungtynių, laimėjo 4 iš 6. Ir dabar jau matome Žalgirį vėl pusę lūpų, pusę taip patiliukai šnekant, kad galima gal netgi tą 8 kabintis, kurį mes gal jau būtume šiek tiek jau atsisveikinę su juo. Viliau, kaip tau atrodo, ar galim kalbėti, ar čia dar nereikia atgaivinti? Bet po ko mes kalbam, Žalgiris laimėjo prieš Berlyno Albą, kuri na, nėra, nežinau, nėra labai aukšto lygio komanda Eurolygos kontekstu, ar ne? Ir staiga nuo minimalių nuotaikų jos šoko iki maksimalių. Tai aš nematau čia labai didelio pagrindo šūkaut ar ką. Bet jeigu lyginant pastaruosius metus, kai praėjusiais metais Žalgiris, man atrodo, laimėjo tą 6 rungtynių atkarpą ir iššoko į play-offus, tada situacija buvo tikrai sudėtingesnė. Gerokai. Dabar, turnyrinės lentelės, dabar, prasme, sudėtingesnė. Taip, dabar jeigu mes žiūrėtume į likusias rungtynes, tai Žalgiriui reikia per jas laimėti 9 mačus. Na, jeigu mes imsime tą atspirtį, kad play-offam užtenka 16 pergalių, ar ne? Pernai užteko 15, užpernai reikėjo 16. Na, imkim 16. Bet šiame yra daugiau rungtynių, man tai šitą matematiką atrodytų nebetinka. Na, okay. Bet... Na, 17-16, manau, ta gali būti riba. Turint omeny, kaip tos aštuntuko komandos tarpusavai pralaiminėjo, ten matom praeitam turi. Taip, šiemet kaip tik tą kartelę nusileidžia šiek tiek žmonės, nors atrodytų, jį turėtų aukti, nes komandų skaičius padidėjo, bet man keista, kad, na, išsilygino preliminariai, taip, tų 16 pergalių vis dar gali užtekti. Taip, ir likusias rungtynės Žalgiris toj vadinamoj savo lygoje turi maždaug 5 mačius. Tai yra Valencija išvykoje, ar ne? Tai yra Olympiakosas namuose, lygiai taip pat Asvelis. Jo. Tai aš galvoju, kad jeigu iš tas rungtynės pasiemos, kas kylantis Žalgiris, na bent jau minimaliai, labai lietai, bet kylantis Žalgiris tikrai gali prie geriausių vilčių pasiimti, bet reikia realizuoti ir kitus šansus. Laukia Feneris, laukia CSKA, laukia Makabi, laukia Baskonija, nu tokios komandos, kurios tikrai nėra... Ar į Kauną atvažiuos Kurtinaitis? Taip. Lygiai taip pat ir Milanas. Tai tikrai, na, Žalgiriui dar reikia pasimti tas bonusinės, bent jau 3-4 mažiausiai pergalės. Tai tos viltys dabar atrodo realesnės kažkiek, kai tu matai bendrą pataikymo procentą gerėjantį, kai tu matai bendrą žaidimą dar geresnį, kokybiškesnį tą gynybą. Tikrai viskas veikia, bet, na, ta 9 pralaimėjimų serija, aš manau, kad, na, pribaigė kažkokias tai realias viltis, jeigu mes dabar galėtume galvoti apie tikrai 8, tai tas viltis pribaigė. O dabar mes galime svarstyti, na, prieš Asvelį, jeigu pasima pergalę, okei, kabinamės toliau, bet kol kas aš manau, kad, na, tos galimybės vis dar yra vangios labai. Aš manau, kad pagrindinis skirtumas nuo praėjusių metų yra tas, kad pernai Žalgiris pradėjo kilti tuomet, kai sugrįžo po traumos Leo Westermanas, kai tos traumų virtinė baigėsi komandoje, kuomet buvo galima pradėti žaisti pilnai, jeigu Žalgiris, na, negali vis dar žaisti pilnai, jeigu nėra Marijaus Grigonio ir jo dar tikrai kurį laiką nebus. Buvo paleista sezono pradžioje žaidėjas, kuris turėjo būti vienas iš kertinių žaidėjų, vietoje netvyko niekas. Na, kai Riversas tikrai netvyko vietoje Alekso Perezo, jis daug greičiau pavaduoja taip Grigonį, kuris sugrįš. Ir įdomu, kaip tada ten viskas dėliosis, bet nematau aš to, iš kur gali kilti dar daug to potencialo sužaisti tiek eilę gerų rungtynių, kad, na, patektumėm į tą aštuntuką. Be abejo, žaidimas tikrai gerėja, bet kaip ir minėjai, varžovai laukia tikrai labai sunkus ir aš irgi lieku prie tos nuomonės, kad labai, labai, labai teoriniai šansai lieka patekti į tą top 8. Ir žiūrint į Asvelį, mūsų Žalgirio varžovą ketvirtadienio, prisimenam, atsiprašinėjom po pirmo rato, kad šitas varžovas, kurį mes nuvertinom. Ir dabar Asvelis po truputį krenta žemyn ir turint omeny, kad jie turi 8 pergalės ir jie jau yra per vieną pergalę nuo to dugno. Ar ne, taip atrodo įdomiai, visai neseniai buvo 8, tas dabar prabėgo 3-4 turai, o Asvelis daužosi dėl paskutinių vietų, jeigu šiame ture vėl pralaimėjęs Viliau. Ar esi matęs Asvelio, kokį tau įspūdį palieka šitą komandą? Man nepaliko labai daug įspūdžio, tai yra tokia kieta, atletiška komanda, bet aš nesu labai didelis fanas tokių, man labiau patinka techniškesni klubai, kurie turi daugiau taktikos, kurie kažkokiais įėjimais išveda kamuolį ant gražių metimų. Man Asvelis vis tik nėra ta komanda, kuri yra fun to watch, ar ne, labiausiai. Paskutinės 5 rungtynės, tai yra visos 5 pralaimėtos, ar ne?
Bet tos trys rungtynės, kurios buvo pralaimėtos didesniais skirtumais, buvo žaistos išvyko į Asvelį. Šį sezoną yra visiška namų komanda. Tas pats Tonija Džekiri, ko gero galima išskirti, kad per tą atkarpą, kai Asvelis buvo 8, tai jis tiesiog siautė Eurolygoje. Dabar krenta žemyn. Dabar vidutiniškai per tą 5 rungtynių atkarpą tarp 4 ir 5 taškų rinkdavo. Tai yra visas savo paties šešėlis tik tai. Bet kita vertus, tai yra universali komanda. Ir per tas 5 rungtynes labai išsiskyrė jos lyderiai. Tai yra Teo Maledonas, pagaliau NBA prospektas įsižaidžia, yra ir Antuanas Dio, yra ir kiti žaidėjai, kurie tikrai tą klubą patempė. Tai aš galvoju, kad Žalgiriui bus sunku, nes na, vis tiek namų komanda, kur Žalgiris žaidžia su savo maždaug lygio varžovu, nebus lengva, bet aš galvoju, kad galim iš tas rungtynes žiūrėti taip, kur galim skaičiuoti potencialų tašką. Sutikčiau su tavimi, kad tikrai Žalgiris, jeigu dar nori galvoti apie kažkokios šansus patekti į aštuntuką, tiesiog negali pralaimėti Vilerbane. Juolab, kad tas Velės, kaip ir minėjai, 5 rungtynės iš eilės pralaimėtas ir na, tas namų išvykos faktorius, bent jau Žalgiriui jisai nevaidina didelio faktorio, jis vaidina tik SVL klubui. Bet vėlgi, tas SVL, kurį mes matėme Kaune, tas SVL, kuris pastaruoju metu žaidžia Eurolygoje, bent man tikrai nepalieka labai solidaus įspūdžio ir aš manau, kad vis dėlto tos pirminės iš ankstinės sezono prognozijos apie, nežinau, 15-18 vietas pasiteisinti. Ir aš kaip ir minėjom kažkurioje laidoje, aš galvoju, kad Feneris taip ir atsitiko antrojo sezono pusėje, žaidžia, jis kyla aukštyn, Baskonija dabar tikrai nedalina taip lengvai taškų, neklumpa taip labai dažnai, kažkokias tai pergalės nusiskina ir ko gero prieš outsiderius visus juos, sakykim, sunešioja, ar ne, ta patys ir viena zviesda labai rimtai kabinasi į Valenciją, ar ne, tai tie tos komandos, kurios turi na, mažiau individualaus talento, mažiau kažkokios tai tarptautinės patirties, jos važiuoja tiesiog žemyn. Ir vėlgi, žvelgiant į tą turnyrinę lentelę, mes matome, kai lyg yra atitrūkusi 6 komandas, kurio, na jau mažai, kad turbūt kas abejo, kad jos bus tam 8, tarkim, viena vieta rezervuojama Fenerbahčiai ir lieka tik viena vieta. Na, manau, visi dabar jau dauguma mano, kad Fenerbahčiai vis dėlto iššoks į tą 8 pagalių dabartinį žaidimą. Ir dėl tos vienos pozicijos kovoja dar 7 komandos ir mes kovojame iš apatinių padėčių, tai na, atsimušo viskas į realybę, sakyčiau. Dar prie tų visų komandų, man aš norėčiau šitie kritikos pažerti Milano Armani komandai, kuri demonstruoja medinį krepšinį. Ir nežinau, Torio Mesinos magija, kaip greitai prasidėjo, taip greitai važiuoja žemyn. Jų pirkiniai atvyko iš Turkijos, iš Gaziantepo komandos Crawfordas, kuris yra, tarp kitko, jo močiutė yra lietuvė. Toks įdomus faktelis, jis buvo netgi siūlomas Vilniaus ryto komandai ir jis galėjo gauti lietuvišką pasą, bet dėja sostinės klubo jis nesudomino. Tai čia toks įdomus faktelis, bet Milano ekipa, kad ir ką bepirktų, ar Keiferį, Sykes, ar Crawfordą, na, žaidimas medinis, Artūras Gudaitis, žaidžia tarp 10 ir 15 minučių, tas mane labai nuvelė ir aš galvoju, kad nors Milanas dabar dar tūno 8 vietoje, bet aš galvoju tik laiko klausimas, kada juos įstums tenai tas pats Fenerbahčio, kuris dar nepriaugo iki 8 vietos, tai aš irgi galvoju, kad šitoje vietoje dar bus įdomi finišo tiesioje. Taip, bet aš vis dėlto manyčiau, kad Milano klubas su visą tą turime sudėtimi gali būti ta, būtent tas 8 klubas, kuris tą atkrintamųjų traukinį šoks. Labai gerai, labai intriguojantį kapoklį laukia mūsų kovo mėnesį, ar ne, yra Chimka, yra Milanas, Feneris tas pats kyla, gal dar kažkiek Baskonija pasikapos, ar ne, kas žino. Susimažu Hristonu. Olimpiakas gal dar kažką ištrauks iš. Ne, absoliučiai ne. Tikimės, kad Žalgiris ištrauks. Nusiramink, tautinti, tikrai ne, taip nebus. Tikrai ne. Tikrai ne. Tai va, tai laukia labai įdomi reguliario sezono pabaiga. Tai ką, ačiū visiems žiūrėjusiems, laukia dar viena įdomi krepšinio savaitė ir susitiksime jau kitą ketvirtadienį. Viso geriausio.